Labas vakaras, sveiki įsijungę tiesioginę transliaciją. Šiandien 7bet nacionalinė krepšinio lyga ir jos rungtynės tiesiogiai iš Garliavos. Šiandien keliamės jau į antrą turnyro lentelės pusę. Medas Kuprijanovas, nieko panašaus rungtynių arbitrui neišvelgia. Čia nelengvas metimas, bet Justinas Jokinas. Ir matome, kad tu dabar prisijungęs prie Kauno rajono atleto tikrai duoda nemažai naudos. Vidutinio nuotolio metimas yra netikslus, o čia žaibiška ataka ir du taškai su varžovu. Penktasis jo taškas. Jogminas vėl prieš Peidį. Jogminas atakuoja, atšokęs, atakuoja Nolenas Dolobanas ir pelno dar du taškus. Kol kas atleto gynyba visiškai nefunkcionuoja. Čia Vaivada negavo galimybės pasirodyti aikštėje šiandieną. Čia geras buvo Balabano perdavimas ir Ivanauskas per čia. Atletas jų prarado jau 4. Balabanas meta iš toli ir tą daro taikliai. Dabar ir atstatys užtvarą. Mačionis, vėl Sadeckis meta iš toli per Ivanausko rankas, bet pavyksta pat. Mačijauskas prieš Ivanauską. Gerai, suvaikšto kamuolys, Kuprijanovas daugiau nei mėnesį. Balabanas bando laimę ir vėl pataiko Evgenas Balabanas. Paskutinę kėlinę minutę. Oi, koks neatsargus buvo. Dabar perdavimas neatakuos, o atliks perdavimą savo komandos aukštaūgių. Čia Robinsonas, du taškai. Vaivada pats iki galo, nelengvas metimas, bet pavyksta pataikyti, ką ir daro, bet dar vienas prarastas kamuolys. Mačionis pats iki galo, du taškai krepšyje. Vaivada iš toli meta ir pataiko dabar Nojus Vaivada, bei vėl. Pocius ten nori gauti kamuolį ir žaisti nugarą, bandys tą daryti prieš Ivanauską. Pocius pataiko, norėtų dar ir pražanga. Robinsonas vėl šį kartą į dešinę pusę, iki galo, du taškai ir pražanga. Robinsonas pats atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Oi, kaip gražiai dabar suvaikšto kamuolys. Buvo susidūrę su varžovu, susiėmęs už veido. Žaidimas nebuvo stabdomas ir teko be jo ginti. Sako tuo pačiu. Taip pat tritaškis metimas yra pataikytas. Robinsonas pats iki galo. Žaisti tuo ir karjeros rungtynės bet nacionalinėje krepšinio lygoje. Priminsiu, kad geriausias sužaidė prieš porą dienų. Kai į Kopenka vėl parodė, kad atakuos krepšį, jo neatakuoja, o galų gale savo pirmuodį perimti kamuoliai. Statistika, kiek gadina tik 5 prarasti kamuoliai. Robinsonas, kokį sudėtingą metimą dabar. Kopenka ten toli nuo krepšio. Robinsonas pats iki galo. Robinsonas, du taškai ir pražanga. Taška linijos, Vaivada atšokęs, nemeta. Sabeckis dabar iš toli atakuoja ir pataiko. Deividas vės pirmąjį prameta. Čia Sabeckis dar kartą meta tritaškį, Robinsonas atkovoja ir dar vieną kamuolį, baigėsi laikas šiose rungtynėse ir tas laikas yra negailestingas Kauno rajono atletui. Antrą kartą šiame sezone Kauno rajono atletas nusileidžia Šilutės komandai, tad po du kartus.